Sveiki, aš Karolis Birgilas. Ilgą laiką jums patarinėjau, kaip pirkti automobilį, bet dabar mano gyvenime atėjo svarbus momentas, nes aš perku automobilį. Viską patirsiu savo kailiu tik tam, kad jūs žinotumėt, ką yra būtina padaryti, jeigu perkate automobilį sau, norite su juo važiuoti toli ir džiaugtis ilgai. Prieš nerdami į Auto Plusą turite išsiaiškinti tris dalykus. Kiek galite skirti automobiliui, kur su juo važiuosite ir kaip jis bus naudojamas. Paieškas labiausiai susiaurina jūsų biudžetas, todėl nuo jo ir reikėtų pradėti. Asmeninių finansų ekspertai sako, kad automobilis turėtų kainuoti apie 2-3 jūsų atlyginimus. Tai čia yra tik tuo atveju, jeigu automobilis jums yra tiesiog transporto priemonė nuvažiuoti nuo namų iki darbo ir atgal, arba kartais nuvažiuoti prie jūros. Tačiau, jeigu automobilis jums yra daugiau negu susisiekimo priemonė ir jūs mėgaujatės vairavimu, taip pat mėgstate automobilių dizainą ir kitus dalykus, tuomet automobilis gali kainuoti net 6 mėnesių atlyginimą. Mano atvejis yra toks, kad savo automobilį pardaviau už 2700 eurų, todėl už panašią sumą ir ieškosiu automobilio. Todėl pirmas dalykas, ką aš darau, tai pasirenku sumą nuo 2000 iki, tarkim, 3500. Šitoj vietoj labai yra svarbu, kad jeigu išsirenkate sumą, kuri jums yra patogi, dažniausiai ją suapvalinate, pavyzdžiui, 2000 eurų, 3000 eurų, tačiau skelbimuose automobilis gali kainuoti 3000 ir 100. Labai tikėtina, kad tą 100 pardavėjas yra palikęs tam, kad nusiderėtumėte ir galiausiai tas automobilis vis tiek kainuos 3000 eurų. Todėl gera mintis paieškoje šiek tiek užsimesti daugiau, kad pasiliktų erdvės deryboms ir galbūt pamatysite savo svajonių automobilį ir ten tie keli šimtai eurų bus niekas palyginus su išpildyta svajone. Taip pat svarbu, kad automobilio kaina tai nėra paskutinės jūsų išlaidos, nes taip pat reikia į tai įtraukti draudimo kainą, automobilio aptarnavimo kainą ir jo degalų sąnaudas. Jeigu perkate leasingu, tai galima susivesti į 1 mėnesio įmoką, kiek jums būtų patogu mokėti už automobilį, taip pat kiek būtų patogu mokėti už draudimą ir visus kitus automobilio aptarnavimus. Mano atveju, aš automobilį perku be leasingo, perku iš karto, tačiau vis tiek noriu žinoti, kiek kainuos jį apdrausti, kiek per metus man kainuos su juo nuvažiuoti degalų, todėl šitoj vietoj yra svarbu pasilyginti kelis modelius ir pasižiūrėti, kurio galutinio kaina metų pabaigoje yra man priimtinesnė ir kuris automobilis yra draugiškesnis piniginiai. Tiesa, automobilio degalų sąnaudos ir jo techninis aptarnavimas yra labai sunkus dalykas spręsti iš anksto, todėl patarčiau pasikalbėti su autoservisu arba žmogumi, kuris šiuo metu prižiūri jūsų automobilį, galbūt jisai kažką žino, kiek kainuoja detalės, kiek kainuoja remontas ir panašiai. Kitas dalykas, galima paskambinti savo draugui, kuris turi tokį patį automobilį ir jisai papasakos pačius pirmus įspūdžius ir tikrai žinos, kiek kas kainuoja, kiek maždaug laiko reikia taisyti ir panašiai. Bet pats geriausias dalykas tai yra perkant automobilį tiesiog nuvažiuoti į servisą, kad patikrintų būtent to automobilio būklę ir šiek tiek papasakotų, kiek kainuoja jo išlaikymas. Kitas neką mažiau svarbus dalykas tai yra jūsų poreikiai. Labai dažnai žmonės pirkdami automobilį šitą dalyką supainioja su savo norais, nes yra labai du skirtingi dalykai, ko jūs norite ir ko jums iš tikrųjų reikia. Viskas būtų paprasta, jeigu būtų gaminamas vienas automobilis visiems gyvenimo atvejams. Automobilį perkate keliems metams, todėl reikėtų daugmaž paplanuoti, ar planuojate šeimos pagausėjimą. Galbūt planuojate pirkti sodybą už miesto, kur yra nevalomi keliai ir panašiai. Daug tokių dalykų, kurie priklauso nuo jūsų asmeninės patirties. Tai pavyzdžiui, jeigu nusipirksite mažą automobiliuką, jisai puikiai tiks miestui, bet
kelionė prie jūros tikrai išvargins. Ir atvirkščiai, jeigu nusipirksite didelį automobilį ir gyvenat kur nors miesto centre arba mėgamosiuose rajonuose su mažais kiemais, bus problemų. Bet kelionės ne tik prie jūros, bet ir kažkur toliau teiks tikrai didžiulį malonumą. Jeigu dauguma jūsų kelionių vyksta mieste ir jos yra trumpos, tai yra bent iki 10 km, tuomet nepatariame, pavyzdžiui, pirkti seno dizelinio automobilio, nes nekaip reaguoja visi filtrai. Tuomet reikėtų rinktis benzininį. Bet jeigu jūs kiekvieną dieną nuvažiuojate po 100 ir daugiau kilometrų, tuomet tikrai ekonomiškesnis ir daug protingesnis variantas būtų dizelinis automobilis. Ir kadangi dabar yra 2021 metai, tai pasirinkimai neapsiriboja vien benzinu ir dizeliu. Jūs galite rinktis hibridinį įkraunamą arba pilnai elektrinį automobilį. Tas irgi priklauso ne tik nuo jūsų poreikių, bet ir nuo to, kur jūs gyvenate arba kur jūs dirbate. Svarbu, kad šalia būtų greitojo įkrovimo stotelė arba kad savo namuose turėtumėt galimybę arba įsirengti stotelę arba bent jau per langą išmesti laidą. Visiškai jūs suprantu, jeigu galvojate, kad užduotis nuspręsti, kokį automobilį vairuosite ateinančius 4 metus yra gana sunki, todėl yra 2 variantai. Jūs galite vieną iš jų tiesiog išsinuomoti autopliuse, automobilių nuomos skiltyje, arba daryti atvirkščią variantą, tai yra nusipirkti automobilį tokį, kokį jūs galvojate, kad jums reikia dabar, o jeigu bus ekstra atvejai, kai reikia nuvažiuoti prie jūros arba reikia pervežti kokį didesnį daiktą, tuomet galima dienai arba dviem išsinuomoti automobilį ir viskas turėtų būti tvarkoje. Grįžtant prie mano situacijos, tai mano dauguma kelionių yra vežti dukrą į darželį ir parsivežti ją iš ten. Tai tikrai man reikia benzininio automobilio, geriausio atveju benzininio automobilio su dujomis, todėl aš iš karto renkuosi benziną, turiu 2 vaikus, jie turi dar daugiau daiktų, aš turiu dviratį, žmona toj turės dviratį, reikia dviračių prie kabėlės, žodžiu, tikrai be universalo neišsiversiu, iš karto renkuosi universalą. Kadangi važinėjau mieste, man reikia automatinės pavarų dėžės, vairo padėtis būtinai kairėje. Taip pat labai svarbus dalykas, jeigu išmetė autopliusas daug variantų, galite pasirinkti, kad rodytų modelius su jau galiojančia techninė apžiūra, tai yra, kad geriausiu atveju 2 metams būsite ramus, kad automobilis techniškai tvarkingas ir gali važinėti keliais. Taip pat nauja autopliuso funkcija, tai yra garantija. Galite nusipirkti automobilį, kuriam pardavėjas suteiks garantiją, todėl tai yra dar vienas dalykas, kuris leis ramiau nusipirkti automobilį. Voilà! 70 variantų su benzininiais varikliais. Galiu taip pat pasirinkti benziną dujos ir man pradės mesti visai kitus variantus, bet šitoj vietoj svarbus yra vienas dalykas, kad jums nebūtina nusipirkti automobilį šiandien. Galite pasirinkti pranešimus ekrane, tai yra į jūsų mobilų į telefoną ateis pranešimas, jeigu pagal jūsų ieškomus kriterijus atsirado naujų automobilių, taip pat galite pranešimus gauti elektroniniu paštu arba gauti specialius pranešimus, jeigu jūsų pasirinkto automobilio kaina sumažėjo. Kai jau pamatote variantą, kuris pavergė jūsų širdį, net nėra būtina eiti į skelbimą ir žiūrėti plačiau. Galite tiesiog paspausti šitą gražią širdelę ir įsiminti skelbimą. Jisai atsiras specialiame sąraše su visais jūsų įsimintais automobiliais ir jūs savininkams galėsite paskambinti vėliau. Kai automobiliai įsiminti, galima jais pasigilinti labiau ir autopliusas čia yra sudaręs visas sąlygas, nes net galima matyti taršos mokestį, CO2 emisijas, taip pat yra kėbulo numeris, pagal kurį galima pasitikrinti, ar automobilio rida nebuvo suklastota ir ar jis nėra ieškomas policijos. Labai svarbus dalykas, jeigu nesate išbandę daug automobilių gyvenime, tai autopliusas tą padarė už jus ir štai aš spaudžiu, iš karto mane veda į
Ford Mondeo apžvalgą. Čia aš galėsiu pamatyti viską, kiek tame automobilyje vietos, kaip jisai važiuoja ir kokios jo yra dažniausios problemos. Ir dar labai didžiulė pagalba nuo Autopliuso yra automobilio kainos pokyčiai bėgant metams. Variantus jau išsirinkau ir pats laikas būtų skambinti. Bet šitoj vietoj kvieščiau neskubėti. Reikia būtinai pažiūrėti, kas yra automobilio aprašyme, galbūt ne viskas yra aprašyta ir nebijoti klausti, nes, kaip sako žurnalistai, kvailų klausimų pasaulyje nėra, būtinai paklauskite, galbūt yra tam tikrų defektų, kurie yra neaprašyti arba nenufotografuoti skelbime, taip pat paklausti, kaip atrodo kėbulas, ar nėra parūdėjimų, ar nėra pabraižimų ir panašiai. Jeigu labai norite ir pasitikite pardavėjų, galite paklausti, kokios yra automobilio degalų sąnaudos, nes jisai bus važinėjęs kelis metus ir tai tikrai žinos. O dabar skambinu pirmam variantui, tai yra Volkswagen Passat savininkui. Labą dieną. Labą dieną. Aš skambinu dėl Volkswagen Passat. Taip. Alo, jau kaip pasakė alo, tai aš jau žinau, kad bus. Su Passat viskas aišku, jį pardavinėja Gariūnuose, su vasariniam padangom. Sunku būtų išbandyti tokį automobilį, todėl iš karto nieko nelaukęs skambinu savo favoritui Ford Mondeo. Nėra ten trūkumų, kaip ir viskas tvarkoj su ja buvo. 10 būtų datas. 5 sakyčiau. Norėčiau sakyti ačiū.